We could split the atom if we had. Hallo? Ja, Lukas hier. Nein, ich kann heute nicht. Agne, atsimenite, mes pirmą kartą susitikom. Bet tada buvo taip šilta, o dabar žiema taip šalta. Ich weiß. Ich hatte gestern einen Termin. Nein, ich fliege nach Litauen. Litauen. Morgen. Bet iš tiesų tikrai, kaip pagalvoju, susipažinom tokią gražią dieną. Vasara buvo jau. Nu, pavasaris beveik. Vasara jau. Nu, pavasaris dar buvo. Juk tada ėjom link arenos. Ja, okay. Okay, dann tschüss. Schöne Ferien, frohes Neujahr. Ja, okay, ciao. Ir aš tada tave užkalbinau, atsimeni? Atsimenu. O tu taip iškart pasidavai kalbinimuisi? O mačiau, kad nepiktybinis esi. Ai, aš ir kiti būna piktybiniai. Taip. A, ne? Fainai tada. Yra. Ai, kaip fainai namuose. Agne, už 5 minučių sakėm su Luku pakalbėsim. Tai gerai, spėsim. Spėsim. O padarysi arbatėlės? O mes kalbėsim. Padarysiu. Kokios? Kokios nori? Kaip visada. Gerai. Sutart. Gerai. Viskas gerai, varau. Nu, Agne, jau manau. Gal galėtum padarinti arbatos? Su cukros? Kaip visada. Ok. Gerai, dėkui. Sustabdau tada filmą. Kas čia? Emilija? Neprisijungęs. Gerai. Tom. Nu ką, Lukas jau prisijungęs, reikia pakalbėti. O, Tomas prisijungęs, tai bent su juo pakalbėsiu. Gerai. O, nu, pagaliau. Lukai, junk vaizdą! Tomukai, palauk, čia man su tu kompu, žinai, kaip visada būna. O, matai mane? Stringa čia tas vokiškas internetas, aš tau sakau čia. Su lietuvišku nesulyginsi. Ką darysi, svarbiausia, Lukai? Rytoj mes tūsinam čia! Pagaliau! Ai, tu žinok, jau kiek prigalvojau, visko darysim. Žiūrėk, pirmiausia, tai žinai, ką galvoji? Nu, sumastėjau kažką tipo? Aišku, kitaip jau žinok, bet mes esame sutinkat, okei, pamatysite mama, dažniausiai būna. Aha. Paskui žinok, Atsimeni mūsų idėją sukurti kokį filmą. Nu, sakau, žinok, reikės šitą idėją kaip nors įgyvendinti. Pakviesim Giedrių, Egidijų, Agnę, žinok, nežinau, tikrai, žinok, bus fainai. Jau, žinok, pradėjau rašyti scenarijų po truputį, man atrodo, žinok, tai bus gerai. Bus dar fainiau negu Slovėnija ir tam zaunė tada. Bet tai blemba, Tomai, tu pamini Slovėniją, eik tu savo, aš tai nežinau. Jeigu bent pakartot pavyktų, va tiek, kiek buvo, tai... Stringa? Lukai, tu stringi, čia tas Skype'as kažkoks durniuoja. Čia dabar eina, nu kas? Internetas, eik, na savo. Ir dar vokiškai, fui, čekim. Šlikštu net žiūrėt. Tai Emilijos nėra, susitarę, buvom ir, ta prasme... Ai, nu tai visada reikalų turi ir... Kad pas jį veiktų normaliai internetas, čia tas pats, kad Žalgiris apsigintų paskutinę sekundę. O, nu, pagaliau. Nu, bet pas tave tas ir internetas Vokietijoje pastoviai durniuoja. Aš nesuprantu, atsilikę tie vokiečiai yra kaip turi būti. Čia, įsijungiu vaizdą. Matai dabar tipo, ar ne? Matai mane? Oho! Jo, matau. Tik man atrodo, žiauriai balsas vėluoja ir vaizdas, žinai, toks neryškus.
Tai išsijungsiu aš tą vaizdą, gerai, kaip ir praeitą kartą, išsijungiam vaizdą. Tai žiūrėk, Lukai, esmė, kad ta prasme, dėl to prisiminsim visus tas įvykius, o tai dar klausimas, kaip tu nori, kad mes atvažiuotume? Emilija, Pala, Emilija prisijungė dabar, nes pirmai nebuvo, supranti? Ai, nu tai ką, žinau. Lukai, bet tai mums reikia apsitart, kaip mes tave pasitinkam. Nu tai po to sugalvosim, žiūrėk, dabar jin prisijungė, gerai, pirmai nebuvo, aš dabar nuvarau, gerai? Po to pakalbėsim, Tomai, davai. Davai, Tomai. Emilija, blema, kur jin buvo visą dieną, nu? Atsiliepk. Jau aptarėt su Luku? Ai, daug mažinai, bet vėl Emilija prisijungė, tai jie ten nuėjo šnekėti. Ai, žodžiu, geriau filmą tik pabaigsim žiūrėti. Tai vat. Kaip mes Luką pasitiksim? Ai, tai darysim taip, kaip ir planavom tada. Emilija sakė, važiuos į Vilnių, tai tegul jinai važiuoja, mes tada paskambinsiu Giedriui po filmą ir apsitarsim, daug maž kaip pasitiksim, bet mes tada liksim Kaune ir kažkaip jį pasitiksim, gerai? Gerai. Tai ką, baigiam filmą tada? Atsiliepk, nu. Gražus filmas. Blemba, tai kaip jinai? Na, susigraudint gali. Mirė. Va, kur tikrai meilė. Nebūna tai realybėj. Neatsiliepia, pastoviai jinai, nu. O Tomui Giedriui paskambinai? Dar net po filmą sakiau. Tai baigėsi. Jo, reikia skambint. Gerai, bėg skambink, aš turiu sustardysiu. Gerai. Įvykį susimatymą, te. Nekelia ragelį. Bandyk vėliau gal. Nu tai, kad, nežinau, tai iš darbo jau turėtų būti grįžęs. Bandyk gal. Tarp Skype'o negali? Tai kad nėra. Okay. O, sveikas, Giedriau. Sveikas, gyvas. Ar girdi? Taip, tikrai girdžiu. Žiūrėk, ką veiki dabar? Einu namo, ką tu? Eini namo, nieko, ką tik Agnė, žinai, filmą žiūrėjom pas mane. Žiūrėk, rytoj Lukas grįžta, mes dar kaip ir normaliai nesturim kur pasitikti, sakė, žinai, Emilija ten, kaip ir, nu, kiek supratau, planai neatskeičia, dabar jinai važiuos į Vilnių. O tada sakau, mes galim nuvažiuoti kur nors Kaune kažką sugalvoti, tai reikėtų mums tada susibėgti ir susitikti, tai žiūrėk, kaip tau jeigu dabar už kokio, ką žinau, pusvalandžio ar 40 minučių prie Kauno pilies. Galbūt šiek tiek vėliau galėtume už kokios valandos. Gerai, tai tada už valandos, tai žiūrėk, praneši tada Egidijui, kad ir jis būtų už valandos tada prie Kauno pilies ir tada ten, žinai, prie tų ten akmenų, kur nors ar iki Akrą pavažiuosim kažką ir nuspręsim, žinai, ką, kaip darom, ką planuojam, žinai, nes vis tiek reikia kažkaip pasitikti. Gerai, be problemų. Tai būtinai tik Egidijui praneš tada. To aš jam padėsiu ragelį ir parašau aš jam. Gerai, iki, čiau. Tikiuosi, Giedrius parašė Egidijui ne taip, kaip aną kartą atsimeni, kaip pamiršo parašyti vargšas. Pralaukį. Sužinosim dabar. Nu, ja. Gal pasitaisė. Tiki? Ne. Gerai, lekam tada pakuraktai, ai, gerai. Blemba, dar Lukas skambina, ko čia jam reikia? O kas čia dar užstrigo, nu? Alio? Alio? O, sveikas, kažko telefoną, žinai, durniuoja. Nu, Supranti, nu ką veikia. Nu, nieko, žinok, ruošimės važiuojam, žinai, su Giedriu, mėgidėm susitikti. Man dabar Emilija neatsiliepia, nu aš tik atskambinau, kai pakalbėjom ir mes man irgi sutarė, žinai, pakalbėjom ir ką žinau. Ką man daryti dabar? Ne, nu tai nežinau, tiesiog kažkaip pasakiau, nu žodžiu, gerai, davai aš. Čiau iki rytojaus tada. Kas skambino? Ai, Lukas skambino. O tai ko norėjo? Pasakė, kad su Emilija nepavyko jam susiskambinti. O tai tau netrodo, kad jisai draugus šiek tiek ignoruoja su Emilija? Ai, nu, nepasakyčiau, vis tiek, žiūrėk, iškart man jisai paskambino ir dar plius, vis tiek, manau, jeigu turi gerą merginą šalia ir gerus draugus šalia, gyveni fantastiškame pasaulyje. Nu, tada tu tikrai fantastiškam pasaulyje gyveni. Ai, pasisekė. Nu.
įdomu, ką jūs sugalvojate dėl Luko susitikimo, kokių idėjų turit? Iš tiesų, žinai, ta prasme, turiu aš porą idėjų, bet nežinau, ką, žinai, broliukai mes. Šiaip galvoju, gal kažką sugalvoti, žinai, kavinį, kažką tokį įdomaus padaryti. Nu, nežinau, kažką tokio unikalaus, bet kažkaip, nu, apsitarsim visi, manau, vis tiek prieisim kažkokias išvadas. O tu turi kokių idėjų? O jūs nenorit kaip nors oro uostį įdomiai sutikti? Kad nežinau, žinai, sakė, Emilija važiuosi oro uosto, tai ten, žinai, jie nori biškį fitimiti, tai ai. Tai mes pasitiks, aš galvoju, žinai, reikia kažkaip pasitikti tada Kaune, unikaliai, vis dėlto, žinai, Kauno Žalgiris, viskas reikia kažką, žinai, kaunietiško tokio padaryti, iš širdies, kaip sako. O tai Žalgirio, pavyzdžiui, kokių rungtynių nėra tą dieną? Nežinau, vėliau berods yra kažkokios rungtynės, bet, žinai, jau biškį per vėlų, kad būtų, žinai, kažkas rytojui, tai... Tai ką, kada Lukas grįžta? Nu, tai man liktai sakė, kad ir rytoj. Tau nieko nesakė? Ne, man tai nieko nesakė, nežinau. Šiaip jisai kažką planavo sausio Galėtumėte pabaigoj. Tai kažką, tai tu sumažinau mes tai, be? Ką, broli? Kaip visada? Sakai, kaip visada. Ne, man to ragdė reikalinga. Aš, Kebra. Tai kokie planai Luko pasitikimui? Nežinau, turit kokių idėjų, kažką paplanavę, nepaplanavę. Siūlykit kažką dabar. Galbūt į Akropolį? Pasitikti. Kokioj pizzerijoje galbūt? Aš irgi galvojau kažką apie pizzeriją, bet žinai, kokį idėją turėjau. Galim kažką tokį padaryti, kad tipo paprašyti padavėjo, kad atneštų pizzą, ar ten kokį tortą bėlę ką. Panašus kažką suorganizuoti, kad, pavyzdžiui, ant pizzų, žinai, parašyti su kečupu ar su kažkuo sveikas sugrįžęs ar kažką tokio padaryti, kaip sako. Galima. Tik tai reikia kokį naglesnį užrašą, nes tas debilas, nu tai kam ten jam gražiai rašyti. Tai žinai, brolis. Jo, čia geras, man patiko. Tai aš patys geriausi. Ai, ne taip žinai. Daugiau nei geriausi. Patys geriausi. Dar daugiau. Geresnių nerasim. Taip. Tai žodžiu, jo, tai tada reikia, man atrodo, tik šanom tada į mašiną Davai šokom į Akrą. ir varom tada į Akrą, ne Kebra. Tada susižiūrim ten. Davai, tai tada gerai, lekim. Leisit mano panelį į priekį. Niekas manęs neleidžia į priekį. Sakė, ten jo gėdį ligoninį ligų dar kažkas toks. O gal paskambino Vegį? Teisingai. Šios? Gera mintis. Sveikas. Jo, žiūrėk, klausimas, tai ten skambinai su dėdė. Ir kaip tai buvo? Ne, tai suprantu, jeigu tai normaliai. O tai tau reikės važiuoti į Klaipėdą? O tai Luko, o kiek laiko būsi? O tai tu dabar, o tai kur tu dabar varys? Tai negali, ne, dabar 5 minutų. Ai, nu aš suprantu, aišku. O tai grįši namo ir ką iškart parą tik Klaipėdą? Tai ką, tai labai gaila, jeigu, žinau, planavom sutikti. Ne, tai mes dabar, nežinau, eisim pasižiūrėti, ką Akropolį, kaip Lukas, tu geram žiūrėsim. Tai gerai, jeigu tai ką, tada jo, tai žiūrėk, kad sėkmės, ne, tai perduosim, nu, tai būtinai perduosim. Ką jisai ten varto? Gerai, jeigu čia. Aha, gerai. Dėdė ligoninė buvo, tai sakė, niekaip negali. Gaila. Žiauriai gaila, tai ką liekam, tada dvysavį. Jo. Galbūt? Šiaip turėtų. Varom pakalbėti, kur čia patogiausia. Mes turime keletą minučių. Nežinau, pusantros, gerai, mes tokį klausimą. Draugas grįžti iš Vokietijos ir nori padaryti tokias staigmenas. Galėtumėt mums atnešti pizzas ir uždėti su kečupu, ten tu kaip padažo užrašas sveikas sugrįžęs durnelį. Nu ką, žinau, tai gal, o kas jūs šis aptarnauja, pamatys? Nežinau, mes dar stalelį prieš mes norėtume rezervuoti. Ai, tai, nu ką, žinau, tai gerai, tu jau antram aukšte norėsi, nes daugiau susės. Aha, tai turi ten apie 10 minutų. Ai, nu tai tam paskui mergaitė jau aš turiu. Tai ten nuo tokį suorganizuoti. Nu jo, sėk, dabar. O, gerai, tai labai gerai. Aš prašau. Gerai. O, reik pasikrinti, gal Emilija parašė iš ryto. La. Emilijos nėra, Tomas, nu gerai, varau.
Emilija. Žiūrim, ką turim. Nu ką, varom į Kauną. Nu va, taip ponas yra, Agne, greičiau, greičiau. Viskas skambino šiai. O, skambino. Tavas Agne, greičiau lekiam, jau nesvėluojam. Žutė, ką veikia. Emilija. Gal, greit susitiksim, viskas gerai bus. Fine. No, I know. Varam, Lukas, tai grįžta pagaliau, Varai! Lėkiam! Agne, garso! Emilija? Laba, kas tu čia? Juk sakai Vilnių. Labas. Tai ko man neparašyti, kad mes kartu važiavę? Tai aš nenorėjau tada, kai mes kalbėjom, nes man Lukas sakė, kad jūs nenori Vilniui pasibūti, pasivaikščioti, visą kitą, kodėl dalykas skambėti, jeigu taip padaryti. Gerai, jeigu visi čia tada varom visi, kad pasitiks mūsų, tai viskas, nes jau man atrodo, daug neįstų, ką varom tada visi, viskas. Gerai, tai bus čia einam čia. Ai, čia, va, tikiuosi nevėluoja, ne? Kaip atrodo? Atsari, gerai. Hei! Sveikis! Emilija, pardavė. Nu, sveiki, vyrai. Sveikas. Labas, Agne, labas. O tai Lukai, o tai su Giedrium nereikia pasisveikinti? O Giedriaus, normaliai, nu ką žinau, kelionė, blemba, kokie ilga. Nu, kaip tu, Emilija? Tai klausykit, Kebra, ant ten yra užsakytas kaliukas, varom ten. Nu, ką žinau, Emilija? Nu, nesutvant sėdo mašiną, negalėjau pažiūrėti gyvenimą. Tai kažkaip, žinai, noris pasibūti, nu tiek, ne, jau 3 mėnesių, 4 nesimatė. A tu durna! Bet viskas užsakyta, nes Lukai tikrai varom čia pasisveikinti. Jo, nes nu paplanavom po to pas Tai mane. galit vėliau prisijungti kampaniją, arba mes visi galim tada važiuoti iš karto pas tave, Lukai. Nu žiūrėk, mes galim prisijungti tada vėliau, o dabar, nu, ką aš varom čia išsamėti. Po to pasižiūrėsim, gerai? Nu tai davai, Kebra. Ate. Eikit savo, kokį mes savo. Gerai, viskas. Tai ne, klausykit, tada reikia atšaukti dabar kampaniją viską ir tada mes viską darom toliau. Tai sumastysim. Akropoliai tada apsitarsim ir žiūrėsim ką. Bet kaip durnai, nu, aš nesuprantu, kas jam pasidarė. Meilė, visų pasimeilė. Meilė, bet draugai, nu vis tiek įdomi. Pokalbiai vis keistai ir skaitai. Gerai, judam. Judam tada, jo, einam tada, ne? Einam. Oi, Emilija, 100 metų, ką tu iki galvės? Kaip mes prisijungo, kad netiko negalėjau galvoti. Nu, jos skamba netikrai, kažkaip negalvoju. Negalvoju. Aišku. Nu ką,
ką, Hebra, reikia kažką dar prasimans. Ai, gal dabar tada aš paskambinu į Kankaną, kaip sakai? Skambinu. Vis tiek nieko nebebūtų. Nu, tada paskambinu į Kankaną, apšaukiu užsakymą. O ką paskui dar suplanuojam? Turit tokių idėjų? Ei, galvoju, gal važiuojam iki Akropolis, mąstysim kažką. Gerai, arba ir prie namų kažkaip gal pasitinti. Sakė paskambins, ta prasme, kai važiuos link namų, ne? Tai tada, kai būsim prie namų, nu, kai jie jau ten planuos gal link namų, jie sakė, gal prisijungs mieste, bet aš įtariu, kad nuspręs. Nu, ne, nu, tai sakė paskambins. Tai tada darom taip. Planuojam kažkokį sutikimą prie namų ir viskas. Einam pasivaikščiosim, Akropolį po parduotuvės, pažiūrėsim, gal nupirksim kažką. Sumąstysim ten. O dabar kokių idėjų, ar ten sumąstysim? Na, sumąstysim, matysim pagal situaciją. Gerai, tai aš tada skambinu į Kankaną. Jo, gerai. Ir kokį parką pasivaikščioti? Aš tai tavęs pasivaikščioti. Va. Taip, tai nepykit, kad taip gavosi, bet nežinau, kaip viską. Taip, tikrai. Taip, labai jums dėkui. Tai kitą kartą gal. Gerai, dėkui. Iki. Ką, einam tada link Akropolio, gal viską susimąstysim. Nu, bet buvo lygiai toks pat vakaras, jo? Ir ką tada man pasakėjai? Prisimeni, ką sakėjai va tą dieną, buvo lygiai tokia pati diena kaip šita. Prisimenu. Kad aš tau šlikštus, tu sakėjai. Sakiau, kad įžulus, bet ne. Nu gerai, įžulus, tai koks šis skirtumas? Pasirodėjau taip pat. Bet vis tiek jį susitikti. Kodėl jį Negaliu susitikti? O kodėl jį susitikti? Aišku, negaliu, kaip tokios savybės gali. Nes patikai. Kai mane Lukas nuša, kaip darytis, niekas neišeina, kažką jis turi pakeisti. Kas nutiko? Nu tai negalėjo į tą Kankaną, kaip lemba viską kažkas ne. Galbūt nuperkam kažkokią dovaną? Nežinau, bet taip jau pravaikščiam visas parduotuvės, matai pats, kad nieko gero nėra. Galima būtų kažką originalaus sugalvoti. Ką? Pasakyk kaip tiek. Ką? Kaip laiko tiek. Negalima pažinyti. Padavanotume šokį. Buvo stalo. Ne, jau dėkui, jau vieną turėjau. Tai ką mąstam? Nežinau, gal jam paskambinti, jam patas, o tai pas važiuosi. Davai, skambinti šiam. Atmetė ragelį. Kas čia dabar? Nežinau, palat kartoju skambutį. O, telefonas yra išjungtas arba užjungtas zonas, kaip nuo viršų. Tai galbūt skrenda? Skrenda, kur skrenda? Su traukiniu ir su Emilija? Ar kur? Dar kažkaip. Gali ir skraido tenai tarpusavėje. Gali. Stebim tam labai pavyzdžiui. Aš stebim tam. Tai žinokit, tu tada einam į tokį kaimą. O, tu pasiūlysi? Nežinau, sužinosim tada einam. A jo, šiandien jau pradėjau neikti. Gerai. Geriau nori. Geriau nori, jau sakė viskas, gerai varom. Dirlim, pam. Tu žinai, va tos 3 mėnesius, kol aš tavęs nemačiau, mano variklis buvo sustojęs. Aš negalėjau nei mokytis normaliai, aš negalėjau nei dirbti, nei kurti ten savo projektėlį, ką aš darau. Papasakau, kaip tu iškalbėjai? Aš pasiūlau gal į kokį produktą. O žinai, kad aš norėjau, kad tu pas mane atvažiuotum ir noriu dabar, kad atvažiuotum. Aš mielai sutinku. Kada? Kada? Gal kaip ne per O ką tu siūlai? O, Agne, kaip tik filmas geras mums. Eina. O dėl pačių... Bučki! O dėl pačių metų... Bučki! Kas čia dabar? Nu, jeigu taip reikalauja... Tu žinai, kas būna, kai žiūrim... Kai praeitą kartą žiūrėjom filmą? Primink. Filmą matėm pirmas 5 ir paskutinės 5 minutės. Atsimenu dabar jau. Jo. Šįkart bus taip pat? Ne, šįkart mes nematysim pirmų Visai? 5. Ne. Galvoju, kad aš jau tavęs 3 mėnesius nemačiau. Negalvoju, kad
Tai bus dabar iš lėto. Dabar bus viskas greičiau. Gerai, man patinka. O kitus įsivaizduojimus su ateitį? Mūsų ateitį? Kažkaip tu man šiandien tokiais klausimais užduodi, reikia pagalvoti. Seniau kažkaip su tavim kalbėdavau, negalvodavau. Šiandien jau reikia pagalvoti. Mūsų ateitį? Mes tik tai... Pasakysiu, mes kartu kiek? 4 mėnesius? Taip. Jo. 30 bus 4. Teisingai. Ane? Jo. Mūsų ateitį mes būsim kartu, tu tai žinai. Aš negaliu prižadėti, kad mes būsim, tarkim, Lietuvoje, ar mes kartu būsim Vokietijoje, ar kažkur kitur, bet mes būsim kartu. O tu žinai, kodėl aš šiandien tave atsivežiau čia? Dėl to, kad čia buvo mūsų antrasis susitikimas, kai mes dar net nedraugavom. Prisimeni? Tu taip gražiai viską prisimeni, mūsų istoriją. Taip, aš viską prisimenu, dėl to, kad tu man svarbėsi. Tu man irgi labai svarbėsi. Tai labai fainai. Pameni, kai čia pargrioviu tave. Ir tu, ta prasme, tu iš vis tada man tokia pasimetus buvai, visiškai nesava. Atsimeni, čia vaikščiojom, ir ta prasme, kaip ties ant žemės pargrioviu. Kažką to, aš nežinau. Aš to nesitikėjau. Nu, žinau, nes tu nežinojai, kas aš toks esu dar. Manęs gerai nepažinojai. Nepažinojau, bet dabar pažįstu. Taip va. Dabar nepasimeščiau, jeigu kalbėtume. O dėl tavo gimtadienio mes dar nesam gerai pakalbėję. Taip. Švęsim. Tai bet su mano broliais ar vėl labiau be jų? Aš labiau norėčiau, kad būtų romantiška, kad daugiau būtume dviesi. Nu gerai, reikės pagalvoti. Nepyk, kad aš taip sakau, nepyk. Neparpulsi? Ne, tu mane laikai. Kažkur. Biškį dešinę, o į kairę? Gerai. Žiūrėk, tai dabar varom kur nors išgert kavos. Varom kavos išgert, o už kokių 2 dienų varom pas mane. Visai geras filmas, ar ne? Nenoriu. Man irgi patiko. Bet gal vis dėlto tu parašyk savo broliam žinutę, kad nebūsi su jais. Ai, po to dabar tingiu. Negi nori, kad dabar paimčiau telefoną ir rašyčiau kažką. Ne, žinoma, nenoriu. Na tai va. Oi, hebra, klimpom. Blemba, sugalvoju. Giedriu, sakai, kad tavo dėdė ar kas ten dirba policijai, ne? Dirba. Davai, hebra, nuvarom pas jį, truksim kokį pusvalandį neilgiau, paprašom 3 policininkų kostiumų, 2 vyriškus ir 1 moterišką, ir tada varom su policininkų kostiumais. O jeigu dar nueinam į Maksimą, nuperkam šampano, porą butelių ir prezervatyvų. O jeigu jie jų neišgers ir nepanaudos, mes juos suimsim. Ir pasakom, jeigu jūs dabar išgerės šampą vakarę sunaudojat, tada nevežam į kalėjimą. Nu tai viskas, dainam į Maksimą. Viskas, sutek pagaliau. Davai, varom! O, senatvė. Aha. Tai ką? Va, prašau. Buvai čia kada? Buvau. Su kuo? Su draugėm. Labą dieną. Mes norėsim... Ko mes norėsim šiandien? Arbatos. Arbatos? Alkavos. Aš nežinau, ko aš noriu, tu užsakyk. Arbatos. Tai bus viena arbatėlė? Ne, tai 2. Šeris neškas geras? Tai čia, patogiai, sėsim. Nu ką, aš tai baigiau, tu? Aš dar ne, bet to baigsiu. Okei. Ir žinai, ką mes veiksim? Ne, kas po to? Kas po to? Mūsų plane. Neskaitai planą. Ne, skaičiau. Mes važiuojam pas mane. O mes dar planą turim? O po to? Po to pažiūrėsim, kiek užtruksim ir, žinai. Viskas, manau, suprat, varom. Tokia nesąmonė, nieko toj Maksimai nėra. Giedriau, kur dabar galim gauti? Galbūt į Minoteką pabandom, ten turėtų visko bus. Pabandom. Tu su autobusu transport? Varom. Aš irgi pagaliau pas mane. Ai, gal gerai, kad tu draugų nėra. Nu, kažkaip, Aš noriu pabūti tavimi. aš irgi tą filmą pažiūrėt, kaip sakėm. Aš irgi. Kada paskutinį kartą pas mane buvai? Seniai. Iš vis mes net rugsėjai nebuvom pas mane. Tu buvai išvažiavęs. Mūsų laikas. Mūsų laikas. Ai, tik čia.
Nu, Emilija, pagaliau namuose. Namuose. Jo, varom čia į tą mūsų kambarį, kurį turbūt prisimeni kaip ir aš. Aišku, prisimenu. Šies. Pavargau šiandien tokią lakstymų dieną buvo. Aš irgi. Bet pagaliau dabar galėsim atsipalaiduoti. Jau tikrai. Būt vieni. Tai kaip ten dėl to filmo? Kokio filmo? Nu, kur susitariam, kad žiūrėsim. Aš man kažkaip praėjo noras. Praėjo norą žiūrėti filmą. O tau ne? Man irgi kažkaip, ateik čia. Negu ten. Kodėl? Nes bijau kutelio. Prieš 3 mėnesius nebijojai dar. O tada bijau. Žiūrėk, o gal prieš pradedant paskambinant broliam? Jo, šiaip gerai. Nu gerai. Tai bet pasakysiu tą prasme, kad rytoj su jais sutinku, gerai? Nes šiandien, nu, pati supranti. Žinau, suprantu. Nu, kiek vytė, ką renkamės? O, palaukit, šiandien. Kas skambina? Lukas. Kas? Lukas. Palaukit čia kaip jis. Ko iš čia stringo? Alio, Lukai. O, sveikas, Lukai. Nu tai, jo, girdžiu kažko labai stringa, bet viskas dabar normaliai. Tai klausyk, tai mes dabar jau ruošimės pas tave lieti. Nu žiūrėk, dabar mes kažkaip su Emilija užsibuvom, nu ką, žinau. Nu tai gerai, nu tai užsibuvo, tai jūs varykit namo ir mes tada atvarom. Pas jūs viskas, tai kokias problemas? Nu supranti, kažkaip dabar po kelionės, ta prasme, nu pavargę. Nu tai gerai, tai mes atvažiuojam, atsivežam šampano, vyno ir viskas. Nu, tai kame problemos? Ne, Tomai, žiūrėk, nu tai gal kitą kartą, žiūrėk, dabar mes tikrai varom. Kas kitą kartą? Ta prasme, kaip supras kitą kartą? Žodžiu, vėliau pakalbėsim. Ta prasme, kitą kartą, tai kodėl? Nevarom pasiūlyti. Šakės. Su Emilija noriu pabūt, ta prasme, nieko tipo pavargęs, panašiai, man reikia su Emilija pabūt. Ai, žiūrėk, varom prie rotušės eglutės, nuotaikas prasiskaidinti iš tai nesąmonę. Nes tikrai jau čia šakas. Nežinau. Emilija? Ne, gal Lukai. Kas yra? Kai mes dar nepradėjom. Aš nepasiruošus. Ta prasme. Dar per anksti. Ei, kas tau yra? Juk tiek kalbėjom apie tai. Tiesiog per anksti. Tai... Aš išeinu, aš turiu eiti. Kur tu turi tai palauk, aš tave palydėsiu? Kodėl jinai išbėgo? Nieko nepasakius, tipo negalio, mes tiek planavom. Pirma naktis kartu, fotosesija. Aš nesuprantu. Turėjom žiūrėti mano vaikystės įrašus. Aš taip tikėjausi. Plemba. Nu, bet gal nieko tokio, gal viskas gerai, čia nereikia, žinai, nervuotis, Lukai, su savim pasikalbi ir jau pagerėja. Ir viskas. Ai, tos mergos visada būna prisigalvoja dėl ko nors. Emilija? Klausau. Labas, Emilija. Kodėl taip anksti skambini? Kas nutiko? Sveikas, Lukai. Man reikėtų su tavim susitikti. Gerai, galim, aišku, galim su... O tai kaip tu vakar? Šiandien tau tinka prieš 3, netoli Soboro. Aha. Nu, galim prie Soboro, aš šiandien laisvas. Nu, tai gerai, tada laukiu. Nu, gerai, iki, susimatymo, čiau. Ir kas čia jai nutiko dabar? Nu, reikia labai paskambint, kad šiandien vėl tinkamės. Vėl turiu porą planų, turėtų būti gerai, kur tas Lūkis mano. Ne, bet jie šiandien negalės, ne, bet jau sakė šiandien. Turėtų galėt, ką su Hebra, paskui susidenė, bus normaliai. Bus normaliai. Nu, kokia galė. Sveikas, Lukai, žiūrėk, ką veiki tu? Dabar namuose, o kas yra? Namuose tai žiūrėk, tai tada susitinkam už poros valandų, gerai? Ne, aš turiu su Emilija apie pietų susitikti.
Kaip tai ne, juk sakai, susitinkam šiandien, tai šiandien viskas. Ne, supratau, Tomai, žiūrėk, reikėtų visą Emiliją šiandien. Ne, tai klausyk, tai kiek galima vakar nešti, tai vakar kelis kartus, ne šiandien. Kažkas organizavo? Taip, organizuojam susitikimą, žodžiu, aš dar laiką apsitartume tikslesnį ir susitiktume. Ne, Tomai, žinok, ta prasme, atsiprašau. Tai tu tipo visą dieną su ją vėl? Žodžiu, turiu su ją reikalų ir viskas. Taip, ir rytoj galėtų. Ką rytoj, tai vakar buvo, rytoj šiandien vėl rytoj, ką tu čia kalbėdavai? Tomai, žiūrėk, dabar aš šimtai skubus jas susitik, po to pasikalbėsim, iki. Ką tu čia Ne, Labą dieną. Gal gerberų turėsim? O kas čia parduoda? Jūs parduodate? Gerberas parduosite kelias? Parduosite kelias. Emilija? Labas. Joks lietus mūsų tikras. Tai va, šitas gėlės tau. Dėl to, kad jos yra tavo mėgstamiausios ir dėl to, kad aš tau gėlių kokius 3 mėnesius nedovanau. Lukai, aš šiandien nenusiteikus priimti gėlių. Kaip? O tai kas yra? Aš noriu su tam pasikalbėti apie rimtai. Tai galime visada pasikalbėti, nu? Klausyk, manau, kad nedėrėtų būti kartu. Nelabai supratau. Ta prasme, atstumas ir panašiai. Tiesiog, sorry, tas labai fainas. Tikrai, bet nieko neišeis. Tai palauk, nes kasdieną beje kalbėdavom internetu ir ta prasme, tu nieko man nesi pasakius dėl... Aš žinau, bet tiesiog nieko neišeis. Ne, tu duodi. Ta prasme, vakar tokią fainą dieną kartu vaikščiam, pas mane buvom kažkaip išlėkiai. Aš nenoriu tavęs užgauti. Žinau, kad mes liktume draugais, bet tai čia lengva pasakyti, liktume draugais, žinai, bet... Nepyk ant manęs. Ne, tai aš nepykstu, bet ta prasme, o kokia priežastis, aš bet priežastį galiu sužinoti, ar ne? Mes nesutverti vienas kitam, atstumas. O tai tau trukdė, tau trukdė jisai? Kalbant internetu ir bendraujant, ta prasme... Aš nejaučiu iš tavęs supranti tos šilumos. Nieko nejaučiu. Atsiprašau. Man buvo atvirkščiai, pavyzdžiui, aš visada tavęs laukiu. Supranti, aš tikėjausi, kad vakar kažkas bus, kažką pajausiu, kai tave pamačiau po tiek laiko, bet nieko. Bet ta prasme pasivaikščiojom, mes vakar prisiminėm, ką mes darėm, ką mes planuojam daryti ir, nežinau, tiesiog man atrodo, kad tai ir buvo ta šiluma, kurios su pavadėmi reikia. Tų paprastų pasikalbėjimų, tokių atvirų, tik tai dviesi. Aš dievinu tuos pasikalbėjimus, bet kaip buvo. O tai, ta prasme, dabar yra švenčių laikotarpis, nauji metai, ta prasme, o tai šventės visos kartu, ką tu apie tai iš vis galvoji dabar? Šventės tavimi? Žinai, aš tau parašysiu tavimi, nieko nesisėti. Ačiū. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of the clouds, hoping one day you'll make your dream last. The dreams come slow and you go so fast. Sveikas, Tomai. Ką veikėt?
O tai neplanuojat, tik gal šiandien vakaro? Ne, tai jūs ta prasme. Ne, tai o jūs ten tiksitės ar nesitiksit? Nu, tai gal prisijungčiau, nežinau. Ne, nusipranti man kažkaip. Tiesiog kažkaip. Ne, žinai, tai man jūs svarbus esate, ne tik tai, žinai, mergina. Bet tai supras, bet tai aš turiu draugą, kurią beprotiškai buvau įsimylėjęs. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Oh, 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 oh. And you let her go. Oh, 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 oh. Agne? Būdamas pyksta manęs. Nu jo, tu tikrai nepridžiaugsi. Aš suprantu, Agne, bet kai netenki tau brangaus žmogaus, supranti, kokie svarbus iš tikrųjų tau yra draugai. Šiandien išsiskyrėm su Emilija ir draugai nusiplaišė. Nu man tai niekada nepradės, nes daug neįskyrė daug savo draugą. Aš suprantu, Agne, bet kai man sugrąžint draugus. Nežinau, šalio, jūs ir pats kalbėti. Kiekvieną draugą prasme. Labą dieną. Duokit man 4 bilietus į Žalgirio rungtynės artimiausias. Gera ta Agnės idėja. Aš dalinu save perpus, kartu su ašara per skruostą. Aš išvažiuoju tuščiomis į rungtynes. Palieku viską, ką turėjau. Ir nesvarbu, kas ką sakys. Jau visą tai kažkur girdėjau. Amore, amore, amore. Suteik nors kiek vilties. Amore, amore, amore. Ir tu bilietuką turi aš. Kaip mes neturėsim bilietų, gerai, neprikolink. Kur ta Agnė šalta? Kebra, sveiki vyrai, nu. Ką tu čia? Nesupratau. Svalio pas Emiliją. Žiūrėkit vyrai, įsiskyriau su Emilija. Ai, čia dabar su mumis nori surišta, ne? Ne, nu vyrai, žinau, sakysit, kad padlaižiauju, kad čia dabar parūpo draugai, kai merginos nėra. Ai, kai. Ne, iš tikrųjų tai taip nėra. Vyrai, supraskit, jūs man labai svarbus esat, bet aš Emiliją labai mylėjau. Ji man buvo kaip visas pasaulis, suprantat? O tai tipo tokie draugai kaip mes, ne, tai dzina negali ant bet kurio kampo ateini, o būsi mano geriausias draugas. Ir viskas poma, ne? Ne, vyrai, suprantat, aš jį rodžiau per daug dėmesio, aš tai suprantu. Aš galvoju, kad jį vertins, kažkada pati supras, tai pati mane mylės taip, kaip aš ją myliu. Gerai taip nebuvo. Dabar aš suprantu, kokie brangūs žmonės man jūs esat. Aš neįvertinau jūsų anksčiau, aš prisipažįstu, vyrai. O dabar? Dabar yra visai kitaip. Gerai. O kaip su bilietais? Ne, ta prasme, Agnės nebus šiandien. Agnę aš sutikau visiškai netyčia Akropolį, man pakišo mintį, kad jūs norit varyti rungtynės. Aš visiems su vokais tą mintį pakišo, ta prasme, nu, jūs vokus gavot ne nuo Agnės, o nuo manęs. Vyra, aš norėjau visus surinkti krūvą, taip kaip senais gerais laikais patūsint arenui ir pamiršti visas mergas. Lukai, bet Povilaičio negroja. Gerai, Giedriau. Esmė, tai kad, Lukai, šiaip atsimeni mūsų susitarimus, kad niekada jokia mergina niekuomet nesutrukdys mūsų draugystę, tačiau dabar biški priešingai vyko, ne? Bet Lukai ir Giedriau. Ne, jisai atsiskaitys. Atsiskaitys. Klausykit, mes esam draugai tokie ir liks, o tokie dalykai tik sustiprina mūsų draugystę. Lukai, tu esi tikrai
labai geras žmogus, o mes esam geri draugai, o dabar jie rėda Žalia balta, ei! Ei! Tai viskas, susidarėm. Susidarėm mane. Ne, aš turiu gerai, žinau. Aš turiu geresnį susitarimą. Kiti metai, kitais metais mes būsim 8. Aš nieko nežinau. Gerai, viskas. Davai. Pačiai teisingai. Kad 8. Kažkur. Santykis 4-4. Gerai, ta prasme, nu kad ne kokias 6-2. Suprantame. Ir mod, žinai, kad... Ne, o jeigu mes 4 ir jūs 16. Ai, gerai. Gerai, besai. Tas aukščiausiai rolės viską ištikimybė. Wow!